kuri Lietuvos pirmos lygos komanda norėtų savo namų aikštėje. Komandai padėti negali, taip pat ant atsarginių žaidėjų suolo yra naujasis Sūduvos Čaičiamba. Nusileido žemyn padėti savo komandai. Pamatysime šį futbolininką atakos smaigalyje, tai yra galintis futbolininką žaisti dabar. Sorry, kaip tik. Ką tik buvo su kamuoliu? Vilniaus Vyčio ataka. Praeit nėra. Pati geriausia, tai tikrai tu turi būti ta grandis tarp gynėjų ir atakuojančių žaidėjų, futbolininkas, kuris turi priimti standartinius sprendimus, efektyviai skirstyti kamuolį, bet tikrai tos geriausios formos yra Renanas Oliveira, tad ir manau, kad šiuose rungtynėse finalis. Pats įdomiausias, ten susitiks Kauno Žalgiris ir Vilniaus Žalgiris, čia LFF stadione. Neblogai. Galėjo virsti įvarčių, dabar viskas atsisuko bumerangu ir dėja, bet labai apsisunkina savo situaciją Vilniaus Vytis, bet pasižiūrės. Prerogatyva kiek labiau. O čia dar viena Sūduvos ataka šį kartą. Atgal Puškinui. Aukštas kamuolys link Slavicko atlikti, jo nepavyksta. Kuris taip pat kovoja dėl pirmos lygos medalių, dėl čempiono titulo ir yra dviem pozicijomis aukščiau negu Vilniaus Vytis. Čia bando kaip kraštą. Jankauskas baudos aikštelėje. Tai čia perdavimas. Pavyksta čia kolektyvai susirgęs koronavirusu ir Karjerų salų valdžia neleido komandai būtent tai atvykusiai komandai dirbai. Geras čia perdavimas.